Turistai iš Nyderlandų Stefanie ir Rolandas keliauja rytų Europoje. Sako, tautiečiai vyksta į didesnes šalis, dažniau renkasi Ispaniją, Italiją ar Prancūziją. We've been there already and we like to see new places, new people. Ten jau buvome. Nusprendėme aplankyti kitas šalis, kur dar nebuvome. Norėjome pamatyti kitus žmones. Nors esame nebe jauni, keliaujame daug ir šiemet nusprendėme pamatyti Lietuvą, Latviją, Estiją. Amerikiečiai Metas ir Amanda sako, keliauti į Lietuvą pasirinko dėl ramios aplinkos, čia mažai triukšmo ir turistų srautų. Tai autentiška vieta, joje galime pamatyti net daugiau nei didesnėse šalyse. Per pandemiją sumažėję turizmo rodikliai didžiosiose Europos šalyse jau atsikūrė. Lietuvos turizmui atsigauti visiškai nepavyksta. Situacija blogina geopolitinė padėtis. Į rytų Europą turistai keliauti bijo. Reikėtų turbūt būti realistiškais, kad ta geopolitinė situacija, na, ji nėra mums palanki. Ir tikriausiai vienas pagrindinių dalykų, ko mums reikia, tai yra laikas, kuriam einant žmonės tiesiog arba supras, pamatys, kad iš tiesų pas mus yra saugu, arba pasibaigs karas. Vilniuje kalbinti turistai sako, kad keliaudami rytų regione jaučiasi saugiai ir dėl netoliese vykstančio karo atšaukti kelionės neketino. We started in Poland and we are going to Lithuania, Latvia and Estonia. Keliaujame per Lenkiją, Lietuvą, Latviją ir Estiją. Atvykti nebijojome, norime pamatyti pasaulio net ir tada, kai jame dedasi blogi dalykai. That's the reason why we didn't do this last year. Dėl karo neatvykome pernai. Po invazijos buvo praėję mažai laiko. Bet šiemet nusprendėme nelaukti geresnių laikų. Atvykome ir mums čia patinka. Turistų sulaukia ne visi Lietuvos miestai. Miestas tai labiausiai renkasi Vilnių, būtent apie užsieniečius, tai didžioji dauguma Vilniuje lankosi. Taip pat Druskininkus, Palanga, čia gal pagrindiniai būtent tokie. Vilnius nėra tarp populiariausių turistų pasirinkimų, bet atvykę čia jie nenusivilė, sako agentūros Go Vilnius direktorė. Go Vilnius atstovai pritraukti turistus stengiasi, kurdami savi ironiškas miesto reklamas. Tikimasi, kad Vilniaus gimtadienio proga padaugės atvykstančiųjų. Tai mes irgi galvojam, kaip pažvelgti tai šiek tiek šmaikščiau ir pasakyti užsieniečiams, kad tikriausiai jūs pamiršote, kad yra Vilniaus gimtadienis ir tikriausiai neplanavote jo švest, bet vis tiek verta atvykti ir vat, visa ta kampanija ir buvo pastatyta ant to, kad na, siūskite Vilniui jubilėjinius atvirukus ir jeigu jūs ir pamiršote, nieko tokio atvykite ir čia bus ką veikti ir gerai praleisite laiką. Reklamos kviečiančios susipažinti su Lietuva ir atvykti veikia, bet masiškai turistai į Lietuvą nevažiuoja dėl sudėtingo susisiekimo, sako Turizmo asociacijos direktorė. Kuomet į Lietuvą atvykti reikia su trimis ar keturiais persėdimais, nes labai sunku įsivaizduoti turistus masiškai keliaujant būtent su tiek persėdimu į Lietuvą. Turizmo asociacija baiminasi, kad čia vasarą turistų į Lietuvą atvyks nedaug. Direktorės teigimu situacija gerėtų, jeigu kelionių organizatoriai sulauktų valstybės finansavimo. Reporterė Domantė Slavinskaitė, Vilnius.